Išmylyti Nilsen, gal dvi savaitės jį buvo rodoma tokiai, nu, nepalankioj, gal ne visai sėkmingoj tokiai šviesuoj. Ir tas labai paveikė jos reitingą, buvo 33 teigiamų, dabar 23 neigiamų, dabar virš 50%, nors ilgą laiką jį buvo viena iš tokių palankiau vertinamų politikų. Taigi Čmilytė Nilsen, ji yra partijos vadovė, matyt, kad tai ir suveikė, liberalų sąjūdžio vadovė. Galima įžiūrėti, kad dalis to elektorato liberalų sąjūdžio, nu, jie toli nepabėgo, pakilo Laisvės partijos reitingas, dabar virš 5% ir visai neblogas rezultatas yra. Prezidentas Nausėda, Vilija Blinkevičiūtė ir Ardas Anšauskas, krašto apsaugos ministras, jis antras, tiesą pasakius. Čia trys geriausi vertinimo, visi kiti turi minuso ženklą. Balansas yra neigiamas, daugiau neigiamų negu teigiamų ir tiesą pasakius, aš neatsimenu, kad kada nors per 25 metus tai būtų buvę, kad toks vaizdas liūdnas vertinimo prasme.